Sveiki, Delfi TV žiūrovai, čia laida Delfi 11 ir aš, žurnalistė Gintarė Bakūnaitė. Pastarąsias savaitės viešojoje erdvėje policijos pareigūnų elgesys vis pakursto aršias diskusijas. Viskas prasidėjo nuo internete išplitusio sulaikytos nuogos moters vaizdo įrašo, o praėjusią savaitę skandalas kilo dėl galimai išžagintos merginos, kuriai pareigūnas pasiūlė mažiau lakti ir raitytis. Ar tikrai tai yra pavieniai atvejai, ar kur kas labiau įsišaknyjusi problema? Apie tai šiandien studijoje diskutuosime su buvusiu Lietuvos policijos generalinio komisaro pavaduotoju Kęstučiu Lančinsku. Labą dieną. Lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos vyresniuoju patarėju Donatu Paulausku. Sveiki. Sveiki. Ir policijos departamento atstovu Ramūnu Matoniu. Sveiki. Labas rytas. Tai, ponia Matoniu, pradėkim nuo aktualijų. Kokia šiuo metu yra situacija su pareigūnu, kuris viešai įžeidinėjo galimai išžagintą merginą? Tai situacija yra tokia, kad dėl jo to komentaro yra pavesta Vilniaus policijos etikos komisijoje apsvarstyti elgesį. Kol kas tai nėra padaryta. Kiek žinau, jis, man atrodo, šiuo metu yra gal ir serga, tai dar jis net nėra grįžęs į darbą. Tik kai jis grįš į darbą, artimiausių metų tas elgesys toje komisijoje bus apsvarstytas ir bus įvertintas. Kiek tas svarstymas trunka ir kokios galėtų būti tokio elgesio pasekmės? Tai svarstymas trunka, iš esmės posėdis kiek trunka, tai priklauso vėlgi, kiek yra aplinkybių, kiek yra diskusijos. Tai čia turbūt nuo valandos, dviejų valandų, gali būti kelių valandų galbūt posėdis, kurio metu su pareigūnu yra pasikalbama, yra įvertinamas jo elgesys ir priimamas kažkoks sprendimas. Arba pripažinti, kad jis yra pažeidęs etiką, policijos pareigūno etiką, arba pripažinti, kad nepažeidęs, arba skirti kažkokį tai įspėjimą, arba apsiriboti tik tai svarstymo. Iš esmės yra keletą variantų, kokie gali būti sprendimai. Gali būti ir nustatytas kažkoks tai kitoks pažeidimas, ir tada komisijos siūlymas yra įstaigos vadovui spręsti dėl tarnybinio patikrinimo, galbūt dėl kažkokios nuobaudos skirimo ir panašiai. Iš esmės, kokia ta nuobauda galėtų būti, jeigu vis dėlto būtų pripažinta, kad pareigūnas etiką pažeidė? Dabar vėlgi, aš tai gal nenorėčiau spėlioti, kas būtų, jeigu būtų, tai galbūt turbūt ilgai čia neužtruks šitas dalykas, turbūt apie tai tikrai mes paskelbsime, čia visuomenė tai sužinos ir koks sprendimas bus toks jis ir bus paskelbtas. Dabar koks jisai bus, man sunku ir prognozuoti būtų, gal ne, čia galėtų kažkas įvertinti galbūt ir kaip kažkokį spaudimą, tai aš galbūt susilaikysiu nuo to vertinimo. Kaip jums pačiam atrodo, jeigu moteris iš tiesų rečiau lankytųsi tokiose vietose ir vartotų mažiau alkoholio, ar seksualinės prievartos būtų mažiau? Vėlgi, aš tikrai dar kartą noriu galbūt pasakyti labai aiškiai, kad pareigūnai išsakyta mintis tai visiškai nesutampa su organizacijos nuomonė, su vertybėmis ir taip toliau. Tai yra jo pasakyta, nežinau kodėl, kaip išsprūdusi ar kažkokios apimtos tam tikros kažkokios emocijos mintis. Man džiugu tik dėl to, kad pareigūnas pats suprato, kad tikrai pasielgė neetiškai, turbūt neteisingai ir atsiprašė tos moters. Tai aš galbūt galėčiau irgi, naudodamasis progą ir visos institucijos vardu, tikrai atsiprašyti, nes tai tikrai nesuderinama su mūsų organizacijos vertybėmis ir oficiali tikrai nėra tokia institucijos pozicija. Turbūt kas labai svarbu, dar vienas dalykas, kad šitas pareigūnas yra pirminės grandies patrulis, kuris tikrai nieko bendro neturi su tyrimais, kurie susiję, pavyzdžiui, dėl šios problematikos. Tai yra, vėlgi, yra tyrėjai, kurie yra vidurinės jų grandies pareigūnai, kurie bendrauja su aukomis, kurie tyria bylą. Tai vėlgi kažkiek esu skaičiau komentarų, kad kažkaip tai gali įtakoti kažkaip tai tyrimą ar kažką, tai tikrai ne, nes jisai yra tiesiog patrulis, patruliuojantis gatvės, laikantis asmenis, užtikrinantis, surašantis kažkokį protokolą galbūt asmenim, bet jis tikrai nedirbas nei su aukom, nei su tyrimu, prie jo neprisiliečia ir kažkaip įtakoti jis tikrai to negali. Aš pats kaip žmogus tai vertinu irgi neigiamai, tikrai mano asmeninė nuomonė, aišku, yra visai kitokia ir pačios policijos kaip organizacijos nuomonė yra visiškai kitokia. Jūs sakot, pareigūnas atsiprašė, jis atsiprašė viešai socialiniame tinkle, ar vis dėlto buvo atsiprašyta ir pačios nukentėjusios merginos? Aš tiek bent jau žinau, tai jis atsiprašė viešai, ten pat, kur buvo paskelbęs visą tą savo komentarą, ar jis atsiprašė tos merginos, aš neturiu tokios informacijos. O policija irgi tiesiogiai turbūt merginos neatsiprašė, ne? Pone Lančinskai, nežinau, kiek jūs sekat dabar tą policijos gyvenimą ir kiek sekėt pastaruosius įvykius.
Kaip vertina tokią situaciją? Ar teko girdėti pareigūno išsakytas mintis? Na, kadangi beveik 26 metus buvau policijos pareigūnas, tai tikrai šita organizacija man nesvetima, aš tikrai seku ir man įdomu, kas dedasi Lietuvos policijoje. Aš noriu pasakyti pirmiausia, pradėti nuo to, kad policijos pareigūnas yra žmogus, kuris irgi daro tas pačias klaidas, kaip ir visi visuomenės atstovai. Ir jisai serga lygiai tokiam pačiam įdom, kaip ir visuomenė, kadangi jis yra visuomenės produktas. Jeigu jūs žiūrėsite į policijos pareigūną, tai yra vidutinis Lietuvos pilietis. Jeigu jūs norit pamatyti save, kaip atrodo Lietuvos pilietis, tai vat yra tas uniformo vaikštantis žmogus yra vidutinis pilietis Lietuvo. Jis gauna vidutinį atlyginimą, jo išsilavinimas yra vidutinis ir taip toliau ir panašiai. Va, tai jisai serga lygiai tokiam pačiom įdom ir tokiom pačiom bėdom, kaip ir visi Lietuvos piliečiai, ir jisai daro tas pačias klaidas, kaip ir visi žmonės. Tai aš tikrai linkęs manyti, kad šitų pareigūnų elgesys buvo jų klaidos, jie tai suprato ir jie tikrai tas klaidas ištaisys ir daugiau stengsis jų nedaryti, o kaip tai daryti, kaip tai padaryti, kad daugiau taip nebūtų, tai tokių atvejų nebūtų. Tai aš manau, čia yra vienas vienintelis klausimas. Tai yra 70% pareigūnų elgesio priklauso nuo to, kaip jie yra auklėjami organizacijos kultūros ir kaip ta kultūra rodo policijos vadovai. Tai jeigu Vilniaus apskrities policijos vadovai rodys pavyzdį tinkamą ir skiepys tikrai tinkamas vertybinės ir kultūrinės skiepės tikras vertybės policijos ar kaip organizacijos, tada bus viskas gerai. Čia viskas tik nuo to priklauso. Visko surašyti statymuose ir teisės aktuose nebeįmanoma. Yra gyvenimas, kuris diktuoja tam tikras sąlygas. Antras dalykas yra, kuris labai svarbus, tai ką pareigų policijos pareigūnas patrulis turi veikti gatvėje ir kokios jau užduotys. Taip, aš pilnai sutinku su tuo, kad pareigūnas pirmiausia tai yra užsiima nusikaltimų prevencija, pažeidėjų išaiškinimų, jų, sakykime, pažeidimų užfiksavimų. Tačiau viena iš pagrindinių funkcijų policijos pareigūnų yra pagalba nukentėjusiems. Ir čia, manau, netgi svarbesnė negu išaiškinti pažeidėją yra. Kadangi policijos pareigūno darbas yra tarnauti žmonėm ir padėti tiems, su kurie jisai gyvena, kas įsup. Va, tai šitoj situacijai vėlgi viskas priklauso nuo to, kaip jis buvo auklėtas policijos mokykloje, kokį įsilavinimą ir kokias vertybės gavo ir kaip jam yra tos vertybės skiepiamos kasdieną į jo darbę kasdienį. Mokymų tarnybinių metų, instruktažų metų ir taip toliau. Tai, Jūs sakot, pareigūnai, na, pirminė užduotis, ar ne, padėti žmonėms. Kaip Jūs matot dabartinę tą situaciją? Na, ar vis dėlto pirmoji vietoje atsiranda sugauti nusikaltelį, ar tikrai padėti toms aukoms, kurios nukenčia nuo vienokio ar kitokio nusikaltimo? Man sunku labai spręsti iš tikrųjų dabar, kadangi aš jau 4 metai kaip nesu visiškai susijęs su Lietuvos policijos organizacija, bet tai, ką aš matau ir tai, ką girdžiu, mane truputėlį neramina, todėl, kad yra daug dalykų skiriama tik tai įvykio užfiksavimui ir daugiau kaip ir darbo visam kitam nelieka policijos pareigūnam. Labai dažnai policijos pareigūnai beje patys to skundžiasi. Kitas dalykas yra, kiek yra tam tas pareigūnas instruktuojamas padėti ir pagelbėti ir kaip jis yra mokomas. Vėl grįžtu prie to, kokios užduotys pirmiausia yra sudėliojamos policijos pareigūnų. Jisgi nėra žmogus, kuris veikia savarankiškai. Jis gauna kiekvieną dieną patrulio užduotį. Ir kas tu užduotį parašyta, tą jisai ir vykdo. Tai vat čia yra labai paprasta. Jūs sakot, kad na, iš esmės policijos pareigūnai atspindi visuomenės ar ne situaciją. Tos pačios problemos, tie patys žmonės, jie yra visuomenėje. Mes žinom, kad yra labai paplitęs stereotipinis mąstymas. Sugrįžtu prie to atvejo, kad na, auka pati kalta ar ne, pati kalta, kad užsidėjo trumpą sijoną, pati kalta, kad nuėjo į tą vietą, kur nereikėjo eiti, pati kalta, kad vartojo alkoholį, jeigu būtų viso to nedarius, tarsi tas nusikaltimas nebūtų įvykęs. Tai jūs sakot, kad toks požiūris gali būti paplitęs ir tarp policijos vadovybės. Aš ne taip sakiau. Aš sakiau tik tai kitaip, kad policijos pareigūnas yra visuomenės narys. Jisai užaugo šitoj visuomeniai ir jisai serga lygiai tokiom pačiom ligom, kaip ir visuomenė serga. Jisai turi lygiai, dažnai turi
paplitusias pažiūras, tokios yra paplitusios visuomeniai. Tam, kad to nebūtų jo darbe ir kad nepasireikštų, viskas priklauso nuo to, o kokį jis išsilavinimą gavo ir kaip jis buvo auklėjama. Ir kokios jam užduotys dėliojamos yra kiekvieną dieną ir kokias vertybės jam vadovai tiesioginiai primena kiekvieną dieną. Tai aš tą norėjau pasakyti, o ne vadovai. Ar galėtumėt truputėlį atskleisti na, tą virtuvę? Iš tikrųjų, pats ilgametis buvot pareigūnas. Ar auklėjame apskritai tie pareigūnai ir ar egzistuoja tas, na, toks stereotipinis mąstymas, ką mes matom visoje visuomenėje? Pareigūnai pirmiausiai ateina suaugę į policiją, jie ateina susiformavę kaip asmenybės. Tai kaip buvęs Vilniaus policijos vadovas, aš noriu pasakyti, kad taip, mes juos gaunam ir mes tikrai juos bandydavom visokiais būdais įtakoti. Net aš pats darydavau mokymus įvadinius tik atėjusiem į darbą jauniem pareigūnam. Juos bandydavau supažindinti su vertybėm, su užduotim, ką jie darys, ką jie turės veikti, kokie yra prioritetai mūsų organizacijos ir taip toliau. Ir vienas dalykas, antras dalykas yra labai svarbu, kad pareigūnas suvoktų, jog jų organizacija pasitikė ir jų rūpinasi tada, kai jam bus sunku ir kai jis padarys klaidą ar dar kažką, kas nors blogo atsitiks. Jeigu pareigūnas vien tik tai bijos, kad jį už kažkokią klaidą išmes iš darbo, tada vėlgi mes nueisim į kitą kraštutinumą. Aš dabar dirbau 4 metus Ukrainoje, 3,5. Dabar tenka dirbti Armenijoje, aš matau tą baimę tenai tarp pareigūnų. Tai jie iš vis linkia nieko nedaryti. Vien tik dėl to, kad jie bijo suklyst, tam, kad jie nebūtų nubausti. Tai turi visą laiką būti balansas ir vertinimas turi būti šitų pareigūnų, bet kad pareigūnai yra visų šitą organizaciją turi būti auklėjami ir jie turi būti ne tai auklėjami, kad ten sėskis du ar ten jum 5 parašysi, va. Jie turi būti, jiem turi tos vertybės skiepijamos būti, kadangi jie yra suaugę žmonės, jie savarankiškai ateina, savanoriškai ateina į tą organizaciją, jų niekas nevaro jie dirbti, vadinasi, jie turi priimti tos organizacijos vertybės ir taisyklės, kokios tenai galioja, va, ir viskas. O tas vertybės ir taisyklės nustato vadovybė ir ne tik vadovybė, ir politinė valdžia jas nustato priimdama įstatymus, darydama viešus pareiškimus ir taip toliau. Donatai, prieš kelerius metus lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba pradėjo socialinę kampaniją Palaikyk. Joje smurtą patyrusią moterį kaltina ne tik policijos pareigūnas, bet ir socialinė darbuotoja, kunigas ir kitų profesijų atstovai. Tai reiškia, na, ta socialinė kampanija tarsi sako, kad problema atsirado ne čia ir dabar, ne su šituo konkrečiu atveju, kad jinai yra daug senesnė ir labiau paplitusi. Čia prieš tos 2 metus, kai mes paleidom šitą kampaniją, iš tikrųjų buvo daug tokio pasipriešinimo. Tarsi buvo kalbama apie tai, kad čia išpūsta problema, kad čia nėra jokios problemos. Arba kad nėra jinai tokia didelė, kokią mes ją norim parodyti. Bet iš tikrųjų tą kampaniją mes padarėme dėl to, kad vieno tyrimo metu, kokybinio tyrimo metu, mes ir mūsų partneriai kalbėdamiesi su smurto aukomis, atrado šitą aspektą, kad moteris, dažniausiai tai yra moteris, vengia kreiptis pagalbos dėl to, kad jos kažkuriame etape, tame procese, kai kreipiasi pagalbos, susiduria su kaltinimu iš tų asmenų, kurie turėtų joms padėti. Ir mes paimdami citatas iš to tyrimo, kai moteris pačios citavo įvairių institucijų atstovus, pamėm tas citatas ir sudėjom į kampaniją ir sukūrėm tokius personažus, tipinius personažus, kurie apibūdina būtent tas citatas ir padarėme kampaniją. Kokias institucijas konkrečiai iš moterų pasakojimų na, liečia tas kaltinimas? Aš jau nekalbu apie visuomenę, mes žinom šitą problemą, bet kalbant apie pagalbos institucijas. Tai įvairiausia, žinokit, ir socialiniai darbuotojai buvo paminėti, ir vaiko teisų apsaugos specialistai, ir policijos pareigūnai, ir netgi mūsų pačių nuostabai kunigai, dvasininkai, irgi buvo paminėti, kaip tie, kurie ne visada palaiko. Buvo ir kitų institucijų, dabar net neatsiminsiu, bet buvo eilė tikrai. Paprašykim parodyti socialinę kampaniją, kad mūsų žiūrovai žinotų, apie ką mes kalbame. Labas. Labas. Raimis smurtauja. Noriu skirtis. Raimis? Eik tik tai. Gal jam tiesiog sunkus metas. Būk atlaidesnė. O ką jūs jam pasakėt? Gal iš kantrybės išvedė? Ar būtent nardyt santoką? Ką
ką negalit su vyru susitart? Nedaryk šeimai gėdos. Kaip vaikai be tėvo? Jei neužtikrinsi vaikų saugumo, teks perkelti juos pas globėjus. Šeima yra brangiausias turtas. Privalai klausyti savo vyro. Brangiausias turtas. Labas. Sveika. Tu čia dėl Raimio? Papasakau. Kai visi kiti palaiko smurtautoje, palaikyk draugę. Nekaltink. Išklausyk. Palaikyk.lt. Tai matėme socialinę reklamą, kuri sukėlė nemažai institucijų pasipiktinimą. Ponia Matoni, kaip jums dabar iš šitos šiandieninės perspektyvos atrodo, na, ar turėtų tokį pasipiktinimą kelti tokią kampaniją, jeigu vis dėl to mes matom, kad tos žaizdos institucijose jos yra? Aš nelabai galbūt sutikčiau, kad tai yra labai didelė problema ir kad labai tai yra dažnas įvykis. Mes paskaičiuokime vėlgi, mes turime 700 tūkstančių įvykių per metus ir mes tikrai čia matome kažkokius vienkartinius galbūt atvejus, galbūt ne visi jie kažkur patenka į viešumą, gal ne visi jie yra. Turbūt taip tenka pripažinti, kad kažkiek tai tos problematikos yra, nes jeigu yra paimta iš tų tikrų pavyzdžių, jeigu aukos nukentėja apie tai kalbėjo, vadinasi, ta problema egzistuoja. Tik klausimas turbūt, kokia jinai masto ir kokia jinai lygio, ar jinai tikrai labai didelė, nes, bet aš bent jau vertinčiau pagal šitą paskutinį įvykį, kokios buvo reakcijos policijos bendruomenės viduje, tai didžioji dalis, beveik 100% pareigūnų pasmerkė tokį pareigūno elgesį, tikrai vertino jį ne kaip neatsakingą ir ta prasme klausė jo irgi tose pačiose mūsų kažkose uždarose grupėse, mūsų forumuose, kur mes bendravom tarp pareigūnų, kaip tu galėjai tai pasakyti, kaip tu gali dirbti, jeigu tu taip manai. Tai iš tiesų man ta reakcija tokia buvo labai sveika, normali ir tikrai aš manau, kad didžioji dalis pareigūnų susitikinęs, kad tikrai taip negalvoja, bet vėlgi turbūt yra faktas tam tikrų žmonių, tam tikras, nežinau, kiek masės žmonių, kurie turbūt turi tokią nuomonę, bet turbūt čia irgi labai yra svarbu, kad tu gali turėti kokią nori nuomonę, bet labai svarbu, kad tai tau netrukdytų atlikti tavo pareigų. Ta prasme, jeigu tu bendrauji su nukentėjusiu žmogumi, tai tu turbūt ir turėjom skirti pakankamai dėmesį. Ir mes tikrai sutikčiau, kad nukentėjusiam žmogui pastaraisiais kokiais, nežinau, 20 metų skiriam tikrai labai mažai dėmesio, ar daugiau buvo susikoncentruota visa policijos veikla į tą nusikaltėlį, į tą įtariamą asmenį. Todėl pastaruosius 5 bent jau metus, dar daugiau turbūt mes iš tiesų stengiamės ir atkreipti tą dėmesį ir daugiau dėmesio skirti nukentėjusiam žmogui, kad visų pirma jisai yra mūsų pagrindinis klientas, mes turim padėti žmogui, o ne dabar padėti tam įtariamajam asmeniui. Kiek tai veikia, tai faktas, kad turbūt turėtų veikti dar geriau ir aš labai tikiuosi, kad ir toliau tas kelias, ta kryptis pasirinkta, būtent ginti, saugoti, padėti, ta prasme, į pagalbą žmogui ir toliau tai ir bus orientuota. Aš tikiuosi, kad tokiu atveju arba nebus visiškai, arba bus jų kuo toliau, to mažiau. Kiekvienas toks atvejis, net ir vienas toks atvejis, iš tiesų organizacija yra tikrai skaudus ir tikrai mes į tokį kiekvieną atvejį turim tikrai kreipti dėmesį. Aš nemanau, kad mes turėtume čia užsimerkti ir sakyti, kad čia nėra jokios problemos, bet sakau, iš kitos pusės tik sakau, nemanau, kad tai yra labai labai toks masinis kažkoks reiškinys, man atrodo, daugiau tai yra tokie vienkartiniai atvejai. Visai neseniai buvo ir kitas atvejis, aš kalbėjau apie jį pradėdama laidą, kad policijos pareigūnas socialiniuose tinkluose paviešino sulaikytos nuogos moters vaizdo įrašą. Kaip nutinka taip, kad per gana trumpą periodą, na, tokie du kartu ir nepanašus, bet savotiškai ir susiję įvykiai? Prieš tai buvo ilgas periodas, kai nebuvo tokių įvykių, žymiai ilgesnis, turbūt čia turbūt taip nesakom, apsėdo aš kažkas tai nevidonas, turbūt policija, Vilniaus policijai dabar sutapo, kad viskas buvo Vilniuje. Tai iš esmės turbūt vėlgi, nežinau, čia, kodėl taip jie sutapo tie įvykiai, aš nežinau, čia turbūt kažkaip vertint dėl to, kažkaip nesiečiau, bet vėlgi atvejis irgi tikrai labai nemalonus, vėlgi labai griežta yra reakcija į tokį atvejį, pareigūnas yra atleistas už pareigūno vardo pažeminimą, tai net nežinau, ką čia daugiau ir komentuoja, tikrai įvykiai abu nemalonus, abu yra tikrai skaudus, vienas galbūt yra tam tikrais veiksmais išreikštas, kurie yra tikrai neleistini ir buvo pripažinti kaip pareigūno vardo pažeminimas. Kitas yra išreikštas daugiau kažkokios nuomonės pasakymų. Bet vėlgi, turbūt ką kalbi,
kaip kalbi, kokią instituciją atstovauji, turbūt tai irgi yra labai svarbu, nes tu, vėlgi, aš kaip ir minėjau, mintise mes daug kas visi turbūt turim įvairių minčių, bet tai nereiškia, kad tai turi eiti dabar visur, turi visai galvoti, ką sakai, ką kalbi. Ir aišku, norėtųsi, kad ir žmonės, ką galvotų, tą ir sakytų, ir kad ir mintise, ir veiksmuose būtų tos turbūt tolygios tos pozicijos, bet nu, kartais yra kitaip dėja. Donatai, norėt papildyti? Jo, aš kažkaip gal noriu sureaguoti į tą pasakymą, kad tai yra nuomonės klausimas, nes irgi skaičiau tokių nuomonių, kad šitas įvykis yra na, toks, sakykime, profesinės etikos atvejis, netikusios arba būtent čia tokia nuomonė, kurią mes visi galim turėti tą nuomonę, bet iš tikrųjų tas įrašas pareigūno, jisai nebuvo suformuluotas kaip nuomonė, tai buvo tiesiog kaltinimas, aukos kaltinimas. Ir tai buvo pareigūno reakcija į nusikaltimą, galimą nusikaltimą, ar ne? Tai mes čia turim kalbėti, aš manau, apie vertybės pareigūnų, konkretaus pareigūno ir apskritai manau, kad tai yra didesnė problema. Mes turim kalbėti apie vertybės, kurios nesutampa su institucijos vertybėmis, nes jeigu institucija privalo saugoti, padėti, globoti, ar ne? Ir mes turime darbuotoją, ir nesvarbu, kad, sakoma, socialiniam tinkle paskelbė ar ne tą, nedarbo metu ar panašiai. Tai net ir nedarbo metu tu esi kažkokios institucijos įstaigos darbuotojas, ar ne, tu vis tiek neši tą vėliavą. Tai net ir tokiu atveju, man atrodo, čia yra šiek tiek rimtesnė problema, negu tik tai nuomonė. Dar vienas turbūt labai svarbus dalykas, mes pasižiūrėjome to pareigūno praeitų metų praeitus mokymus, iš esmės jisai vieni iš mokymų, kuriuose jisai dalyvavo, tai buvo vėlgi mokymai apie organizacijos vertybės, apie elgesį, apie ginti, saugoti, padėti šūkį, kas ką tai reiškia, kaip tai siejasi su jo veikla, tai, bet vėlgi turbūt, nu, neužtenka turbūt pareigūnams praeiti kažkokius tai mokymus, kad pasikeistų jo kažkoks tai, nežinau, suvokimas. Dar daugiau su šio padalinio pareigūnais buvo susitikęs tiek generalinis komisaras, tiek jo pavaduotas, taip pat kalbėjo pagrinde apie vieną iš temų buvo irgi policijos vertybės, elgesys su nukentėjusiais, atjauta ir taip toliau. Tai atrodo, kad ir dėmesio ir būtent konkrečiam ir padaliniu ir konkrečiam pareigūnui buvo iš organizacijos parodyta, bet kaip matome, turbūt jo reikia dar daugiau, nes ne visus pasiekė turbūt tą žinutę. Aš dar pridėsiu tiesiog iš savo varpinės, nes pats esu ir lyčių lygybės ekspertas ir tais klausimais, tai man atrodo, kad, vat, ką jūs ir paminėjot, kas vienyje šitus atvejus, nu čia tik tai du atvejai žinoma, bet turbūt tikrame gyvenime jų dar daugiau būna. Man atrodo, vienas aspektas, tai yra, na, iš esmės, moters pažeminimas abiem atvejais. Ir man atrodo, kad vien tik tai mokymai apie profesionalumą, kas yra labai svarbu, apie profesinę etiką, yra tikrai gerai, bet lyties aspektas ir lyčių lygybės klausimas ir požiūrė į moterį klausimas struktūroje, man atrodo, turėtų irgi būti dalis to kvalifikacijos kėlimo pareigūnams. Pone Lančinskai, vat, sako, dabar mes kalbam iš esmės apie moterų pažeminimą ir požiūrį, ar ne, kad na, aukos kaltinimą ir smurto aukas, kai dažniausia tai dėja vis dar Lietuvoje yra moterys. Ar jums yra per tą visą darbo praktiką policijoje na, tekę pastebėti tokią tendenciją, kad pareigūnai galbūt, kaip jie bendrauja tarpusavyje? Nes tas socialinis tinklas tarsi išneša viską į išorę, bet turbūt tai neatsiranda iš niekur, tam tikras požiūris turi būti ir viduje. Ne, tai kiekviena organizacija turi savo kultūrą. Ta kultūra yra tiek parašyta, tiek rašytinė oficiali, tiek yra neoficiali kultūra. Yra formalūs lyderiai, neformalūs lyderiai. Čia yra kiekvienoje institucijoje, taip yra ar verslo įmonėje, ar valstybinė įstaigoje policija čia neišimtis yra ir faktas, kad tas, kad policija turi savo kultūrą, vidinę kultūrą kaip organizacija. Mes ne vieną kartą, mano, kai dirbau Vilniaus apskrities policijos viršininko, mes ne vieną kartą darėme savo vidinį tyrimą. Žiūrėdavom, o kiek mes sveiki esame. Kai pirmą kartą darėme, čia man atrodo, kokie 2009 metai buvo, aš buvau labai skeptiškai nusiteikęs, galvoju, na dabar turėsiu sergantį kolektyvą. Nu,
perkeltinę prasme, bet aš buvau labai nustebęs net tada, kad mes turėjom tikrai labai sveiką kolektyvą. Ten apie 70% žmonių, darbuotojų, jie suprato, kur jie dirba, ką jie dirba, ir kodėl jie tapo policijos pareigūnais. Aš buvau tikrai labai nustebęs, kadangi ypač tuo metu ekonominė krizė, algų mažinimas buvo ir taip toliau, neapmokamų atostogų reikėjo eiti ten kažkiek tai dienų kiekvienam pareigūnui. Ir tikrai buvau nustebęs, ant kiek yra tas aukštas motivacijos lygis ir kiek žmonės supranta ir suvokia, kur jie dirba ir ką veikia. Tai mes po to buvom pasidarę planą ir kas metai darydavom tą tyrimą ir tikrai remiantis rezultatais tą tyrimo darydavome tokius tikslinius mokymus kolektyvuose ir netgi su vadovais dirbdavom, kviesdavomis įvairiausius specialistus, kad jie mums padėtų suprasti, susivokti ir taip toliau. O kad tų stereotipų buvo ir bus, tai matyt, visos visuomenės turi, Lietuvos visuomenė, ir Didžiosios Britanijos visuomenė turi, ir Vokietijos visuomenė turi stereotipų, ir turi kažkokių klišių, kuriom jie yra įtikėję. Tai kuo greičiau mes jų atsikratysim, tuo bus geriau. O iš to išėjimos, vienintelis kelias iš to išeiti yra švietimas, mokymas, socialinė reklama, va tokia, kokią mes matėme šiandieną. Tik tai taip. Ir jie, Suomija turi labai daug gerų patirčių, kaip tą padaryti ir kaip išgyvendinti tokius dalykus. Aš nesakau, kad jie idealiai gyvena, bet jie labai daug dalykų tai daro. Aš tik noriu pridėti, kad šitą socialinę reklamą įvairios institucijos prašė išimti iš eterio, jos daugiau niekada neberodyti, nes jinai žaidžia ir kuria stereotipus apie skirtingas institucijas. Na, tai galima replikuosiu. Mes tos institucijos kartais prisikūrė pačios stereotipų įvairiausių. Reikia to bijoti. Ir kuo mes daugiau fobijų susikursim, tuo bus blogiau. Draudimais nieko nepasieksim. Draudimai, mano manimu, kaip tik yra blogai. Todėl, kad jeigu yra draudimas, tada atsiranda kažkoks tai būdas, nelegalus būdas, kaip apeiti tą draudimą. Ir kuo bus daugiau draudimų, tuo bus daugiau paralelinių pasaulio arba paralelinių dalykų, kurie bus apačioje ir kurių mes nematysim. Tai geriau, mano galvo, yra daug daugiau galima pasiekti per švietimą, per mokymą, per edukaciją, per mokymo programų keitimą. Ta pati policijos mokykla, jinai turi keistis. Irgi aš dabar negaliu pasakyti, kokios programos ten yra, bet jos yra. Anksčiau jau jos buvo įdėtos ir kultūra organizacinė ir vertybiniai dalykai, tie jau visi buvo. Viskas dalykas vėlgi priklauso nuo to, kiek mes to patikim ir kiek mes paskui nešamės tai su savimi į darbą atėję dirbti pareigūnais. Ar jūs savo darbo praktikoje esat turėjęs panašių incidentų, na, kai garsiai nuskamba ar frazė, ar kažkoks pareigūnų elgesys, ir kas tai buvo per atvejį? Tai aš, kadangi dirbau Vilniaus apskrities policijos vadovu, tai čia yra didžiausias Lietuvos policijos padalinys, yra trečdalis policijos pareigūnų ir trečdalis įvykių, kas įvyksta Lietuvoje. Tai visiškai nenuostabu, kad Vilniuje visą laiką kažkas įvyksta ir nereikia stebėtis, kodėl Vilniuje. Todėl, kad jeigu iš tėvą Ramūnas paminėjo 700 tūkstančių įvykių, tai trečdalis, įsivaizduokit, yra Vilniaus miesto, Vilniaus apskrities, tai yra virš 230 tūkstančių įvykių, kurie padalinkit iš 365 dienų ir jūs pamatysite, kiek per dieną ko įvyksta vidutiniškai. Tai faktas tas, kad ir pareigūnai daro klaidas ir būdavo visokiausių labai skaudžių dalykų. Buvo skaudus dalykas toksai, kaip pareigūnas neblaivus už vairo sukėlė autoįvykį ir žuvo žmonės. Buvo įvykiai, kai pareigūnai sulaikė žmonės neteisėtai, ne tuos žmonės sulaikė, kaip įtarimuosius ir taip toliau. Per tuos mano 7 metus buvo visko. Mes stengdavomis pirmiausia išsiaiškinti, kodėl taip atsitiko, stengdavomės naikinti priežastis, kad daugiau ateityje to nebūtų, ir visokeriopai stengdavomės informuoti pareigūnus. Kaip tai mums pavykdavo, čia jau kitas klausimas, tai bus sprendžia kiti, aš negaliu vertinti. Turbūt vėlgi reiktų atkreipti dėmesį, kad vėlgi policija yra labai didelė organizacija ir vat prieš tai gerbiamo Kęstučio išvardintos tos tokios bėdos policija, kurios kamavo nuo pat nepriklausomybės atkūrimo, tai yra korupcija, girtavimas, vairavimas neblaivime stovyje. Turbūt tam ir buvo skirtas didžiausias dėmesys, kad būtent išgyvendinti šitas negerovės iš policijos ir galbūt kai kuriom kitom tom sritim, galbūt šiek tiek ir turbūt dabar galim taip sakyti pritrūko ir dėmesio. Ir iš tikrųjų tas didžiulis dėmesys būtent į tas problemas, iš esmės jos tikrai davė labai gerą rezultatą ir to mes beveik dabar nebegirdime, bet kartais galbūt buvo šiek tiek pamirštos kitos tos rytis, kurios irgi yra, vat, kaip matome, pakankamai jautrios, pakankamai svarbios irgi.
Ponas Lančinskas mini, kad na, jau ateina susiformavus asmenybė, ar ne? Pareigūnas ateina dirbti, jis jau yra susiformavus asmenybė, ateina iš policijos mokyklos. Ar jums, vat, mini, galbūt reikėtų keisti programas? Ar jūs pastebėjot, kokie tie žmonės ateina? Ar jie tikrai ateina na, su kažkokiais šiek tiek stereotipiniu mąstymu ar kitomis problemomis? Aš įsitrepsiu gerai. Jis ateina pirmiausiai iš šeimos ir iš mokyklos. O policijos mokykla yra tik tai metai laiko. Na, bet turbūt į šeimą ne, mes jau ten nebesugrįšime ir nieko Metai laiko su trupučiu. Ir policijos mokykla yra labai trumpas laiko tarpas, kuris įtakoti tos jaunus žmonės. Aš savo patirties irgi prisiminsiu, taip pat baigęs tą pačią policijos kažkada buvusią akademiją, būt dirbęs tuo pačiu irgi patruliu, tai man irgi tam tikros vertybės buvo suformuotos, vėlgi kaip minėjo šeimoje, tam tikros vertybės buvo suformuotos besimokant, bet dar vienos tam tikros vertybės vėlgi formuojasi jau atėjus dirbti kolektyvą, ne? Žiūrint kokį kolektyvą tu patenki, kokia ten yra atmosfera, koks ten yra požiūris ir taip toliau, tai aš manau, kad visas tai yra sudėdamosios dalys. Jeigu kalbėti apie rengimą, aš irgi turbūt būčiau tokios nuomonės, kad metai laiko yra galbūt šiek tiek per mažas laikas yra ir parengimo, nors jis yra eilinis pareigūnas, pirminė pati žemiausia galbūt grandis, bet vėlgi tai yra žmogus, kuris nuolat susiduria su žmonėmis, kuris nuolat su jais bendrauja, iš kurio elgesio, kaip sakant, ir visuomenė sprendžia apie tą pačią visą instituciją. Tai aš manau, kad ta pirminė grandis mes negalime jos nuvertinti. Tai yra tie dirbantys žmonės, kurie yra patys svarbiausi turbūt organizacijai ir kurie ir kuria tą organizacijos kultūrą ir taip toliau. Tai aš tik galiu vėlgi pavertinti vėl tokius statistinius duomenis, jeigu mes buvo laikai, kai priimdavom 100 policijos pareigūnų, norinčių ateiti dirbti į policiją, buvo turbūt 80, tai mes šiandien priimdavom visus, kurie nori. Dabar mes turime 500 norinčių 100 vietą, mes turime konkursą, mes galime atsirinkti jau šiek tiek geresnius galbūt žmonės, kurie ateina dirbti, nes jeigu tu atsirenki bet ką ir priėmi bet ką, kuris niekur netinka, tik ateina dirbti į policiją, turbūt yra viena, kai tu atsirenki už 5 ar ten iš 3, tie konkursai nuolat yra didėja. Tai aš manau, tie jau ateinantys žmonės, mes jau atsirenkam šiek tiek geresnius, kurias yra lengviau galbūt paveikti, kurias lengviau galbūt jiems įskiepyti tam tikras vertybės. Tai man atrodo, ta prasme bent jau mes judame į gerą pusę. Donatai, kalbant apie visuomenės nuostatas, kai buvo paleista socialinė reklama, Lietuvos gyventojai buvo linkę pritarti nuomonei, kad vyrų smurtą patyrusios moterys žinojo, į kokius santykius veliasi, tokių buvo 51% ir net 53% gyventojų manė, kad kaltindamos vyrus dėl smurto, moterys yra linkusios sutirštinti spalvas. Ar pasikeitė ir jei pasikeitė, kaip pasikeitė visuomenės nuostatos per tuos 2 metus? Aš dar tada prieš atsakydamas pridursiu vieną aspektą. Kartais mes kalbam apie policijos instituciją kaip eilinę visuomenės instituciją, kurioje dirba eiliniai žmonės, ar ne, tie patys, vidutiniai lietuviai, gyventojai. Aš dabar jau iš piliečio pozicijos kalbu. Aš nenorėčiau, kad policijos institucija dirbtų eiliniai, vidutiniai gyventojai. Aš norėčiau, kad tai būtų žmonės, kurie turi aukštesnius moralės standartus, kurie yra jautresni, atidesni, teisingesni, nes aš ateinu į, kreipiuosi į policiją tada, kai aš esu pažeidžiamoj pozicijoje, kai man yra kažkas įvykę, ne, ir aš ateinu, kad mane apsaugotų, kad pagaliau na, atsirastų kažkoks teisingumas. Toj negerovėj, kurią aš patyriau. Ir aš žiūriu į policiją kaip į aukštos moralės standartus turinčią įstaigą. Ir dėl to taip, aš sutinku, kad tai yra tie patys žmonės. Bet mes šitą dalyką pasakę neturėtume nuleisti rankas ir sakyti, na, nu ką mes čia padarysim, tie patys žmonės. Aš manau, kad mes turėtume taikyti savo tą aukštesnę kartelę ir tai, kai jūs pacitavot, iš tikrųjų yra tie duomenys jau naujesni, nes mes palyginom būtent 17 metų tyrimo duomenys su 19, visai neseniai padarėm pakartotinį tyrimą ir pamatėm, kad ta dalis, kuri kaltina visuomenį, jinai yra mažesnė. Sumažėjo kai kuriais atvejais 12% žmonių, kurie teigia, kad na, moteris kaltos ar ne dėl to, kad patiria smurtą. Kai kur 5% sumažėjo, nu dabar tiesiog vieną pavyzdį pasakysiu, 41% apklaustųjų teigia, kad moteris dažnai pačios išprovokuoja smurtą. Šiek tiek mažiau jau negu prieš 2 metus, bet tai neatsitiko dėl to, kad šiaip
kažkas tai ar ne natūraliai vyko ir įvyko. Mes per visą tą laiką labai stengiamės šviesti visuomenę ir buvo va, tos kampanijos, čia tik tai viena iš trijų. Ir tos kampanijos irgi daugam nepatiko ir visi raukėsi ir labai įsižeidinėjo dėl jų. Bet mes matom, kad pokytis yra, jeigu tu ėmiesi labai aktyvių veiksmų, šviesti visuomenę, būtent apie ką mes šiandien ir šnekam, apie tą švietimą. Tai taip, policijos pareigūnai, kaip ir visi kiti gyventojai, jie patenka į šitą statistiką, ar ne? Ir turbūt mes galim gal net ir galvoti, kokie yra mastai policijos bendruomeniai, būtent kaltinimo, palyginus su visos visuomenės proporcija, ar ne? Bet aš manau, kad tai neturi būti tiesiog toks tai, nežinau, patogi pozicija vengti kažko imtis arba daryti. Kaip jūs manot, kokie iš tiesų gali būti mastai nebūtinai policijos, čia mes dabar kalbam apie policiją, nes tai yra pastarieji atvejai, bet apie tas institucijas, kurios turėtų suteikti pagalbą. Koks gali būti mastas žmonių, kurie vis dar turi tokias nuostatas, na, kad pati kalta, kad galėjo kažkaip išvengti, palikti, atsisakyti ir taip toliau. Tai aš manau, kad mes galim taikyti tą pačią proporciją. Jeigu visuomenė yra 41%, tai tikėtina, kad ir bendruomenė gali būti 41%, kuris taip stereotipiškai masto. Labai sunku pasakyti tą tikrai mastą, kol mes neišmatuojam situacijos konkrečiose institucijose ir įstaigose. Bet nu, grįžtant prie tų reklamų, ar ne, mes padarėm reklamą, išleidom, jinai tikrai buvo visur matoma ir visi matė ją ir žinojo. Ir žinokit, mes keletą dienų tiesiog nenulipom nuo telefono, nes skambino žmonės, moteris. Ir pasakojo savo istorijas. Ir aš pats sėdėjau su telefonu rankoje ir klausiau moterų istorijų, kurios sakė, kad aš patyriau visą tai, ką jūs čia pasakojo. Tai jau vieną instituciją, jau kitą, trečią. Ir aš susidūriau su tuo vertinimu. Tai man atrodo, kad čia tokia dar labai net užslėpta latentinė problema. Ir, aš žinau, taip, kad jūs turit citatas konkrečias, ką tie žmonės pasakojo, su kuo tenka susidurti. Gal galėtumėt kelis pavyzdžius? Taip, tai aš pasiėmiau policijos, apie policijos pareigūnų elgesį citatų, nes čia mes apie tai ir kalbam, bet yra ir kitų. Tai viena tame tyrime dalyvavusi moteris sakė taip, aš dabar pacituosiu. Persekiojimas iš partnerio vyksta iki šiol, vienokiu ir kitokiu būdu, ir kiek ėjau į policiją, sako, grasinimu nužudyti gavai, ne, bet jis mane persekioja, nu tai vadinasi myliu. Tai sakau, kai mušė irgi mylėjo, šypt, na, nusišypso matyt policijos pareigūnas, bet čia policijoje pasitikėti nieko negaliu. Tokia citata. Mhm. Kitai tyrimo dalyviai pareigūnai patarė nesikabinėti prie jo. Kita moteris sako, cituoja pareigūno žodžius, vyras savo namuose turi teisę daužyti, ką nori, čia jo daiktai. Dar paskutinė irgi citata, kitai moteriai pareigūnas sakė, tu susieškok vyrą, kad tave apsaugotų, apsaugą pasisamdyk. Tai va čia tokie tikros citatos, tikri nutikimai, kuriuos mums papasakojo moteris. Pone Matoni, štai skamba tikrai baisiai, jeigu tokius žodžius pareigūnai išsako, na, turbūt gali natūralu, kad visam laikui atsirasti baimė kreiptis į policijos pareigūnus. Jūs minėjot, kalbėdamas apie tą atvejį, na, kaip pareigūnas buvo atleistas iš pareigų dėl paviešinto vaizdo įrašo. Ar jūs manot, kad na, tokia griežta priemonė iš esmės sprendžia šitą problemą? Nes šitas pareigūnas kažkodėl atsirado, ar ne, viešojoje erdvėje, visuomenės akiratėje, bet turbūt yra daug pareigūnų, kurie dar neatsirado ir vis dėlto turi tokį požiūrį. Tai vėlgi, ta prasme, mes į tai irgi kreipiame daug dėmesio ir vyksta įvairūs ir mokymai, ir įvairūs projektai, kur perimamas ir kitų šalių patirtis šitoje srityje, kaip į tai reiktų reaguoti. Čia ta reakcija vėlgi, ar ne griežta ar negriežta, aš manau, kad ir turėjo būti griežta, tai yra vėlgi parodymas, kad mes to netoleruojame ir tokie dalykai policijoje yra nepriimtini. Tai yra vėlgi ir visuomenė tai labai aiški žinutė ir manau labai aiški žinutė ir patiems pareigūnams, kad jeigu jūs taip elgsitės, tai tokie dalykai tikrai nebus toleruojami. Aš kažkaip apie kitokį sprendimą ir nemanau, kad galima buvo ir kalbėti, o kad pareigūnus reikia šviesti, kad pareigūnams reikia nuolat tobulintis, kalbėti su jais, tai faktas, čia tikrai sutinku ir čia net nėra turbūt jokio ginčio, čia bet kas blaiviai
mąstantis žmogus, bet kuris tai pasakys ir tam dėmesio skiriam. Ar jo pakanka? Čia turbūt yra kitas klausimas. Galbūt reikia dar daugiau. Dar kalbant šiek tiek apie socialinius tinklus, kaip Jūs manot, ar pareigūnams tas socialinių tinklų turėjimas ir aktyvus dalyvavimas juose, ar tai kiša koja, ar vis dėlto tai kaip tik parodo tam tikras institucijos žaizdas ir paprasčiau jas identifikuoti? Čia, manau, yra irgi labai skirtingų praktikų irgi pasaulyje, ir mes turim pavyzdžių, kur, pavyzdžiui, pareigūnams yra iš visų uždrausta turėti socialinius, naudoti socialiniais tinklais, arba ten kažkaip savo vardu pavardę, nes jiems yra tas draudžiama. Yra šalių, kurios visiškai tai liberaliai žiūri, tai mes turbūt daugiau esame prie tos liberalesnės tos pozicijos, kad iš esmės mes tikrai nedraudžiam pareigūnams turėti tos socialinius tinklus naudotis, mes pati policija kaip institucija aktyviai naudoja socialinius tinklus ir iš to gauna tikrai labai pakankamai didelę gražą ir naudą, tai čia aš tai manau, kad vėlgi yra kiekvieno pareigūno toks apsisprendimo reikalas ir taip, iš esmės socialiniai tinklai, manau, parodo labai aiškiai tam tikras nuostatas, tam tikras žmogus požiūrį, ypač per ilgą laiką, nes vėlgi, tu jeigu daug metų naudoji socialinių tinklais, tai per kažkurį tai laiką vis tiek išlenda tam tikri dalykai, išlenda tam tikros priemonės ir mes patys kaip institucija, mes taip pat matome savo kai kurios pareigūnus, kai kuriais kartais tenka ir pasikalbėti ir paklausti, ar tikrai tu taip manai, ar tikrai yra tavo tos nuostatos teisingos, gal tu reiktų kažkaip permastyti, tai mes iš vienos pusės leidžiame tikrai labai lengvai, liberaliai pakankamai jiems naudotis tais socialiniais tinklais ir reikšti tą savo nuomonę. Iš kitos pusės mes per tenai ir pamatome tam tikrą galbūt problematiką, tam tikras nuostatas, kurias reiktų keisti. Ir aš manau, kad tai yra teisingas žingsnis, nes vėlgi tu matydamas, galbūt tik matydamas tai ir galėdamas į tai reaguoti, turbūt ir tą problemą pamatysi, nes kitaip jinai turbūt gali būti užslėpta, gali būti kažkur vat, tyrimuose tik tai atsiskleisti, kurios tu net nežinosi, kad tokia problema egzistuoja. Tai aš tai sakau, policija daugiau orientuota į tai, kad tos laisvas žodis, demokratijos yra tikrai labai labai daug. Yra šalių, kur tai yra beveik uždrausta, tai aš nežinau, kuris tas kelias yra teisingas, čia turbūt galime irgi diskutuoti labai ilgai. Kiek yra, galbūt jūs žinot, kiek yra buvę atvejų, kurie nepasiekia viešosios erdvės, tačiau pareigūno elgesys vis dėlto yra svarstomas? Tai pavyzdžiui, vakar vėlgi aš pamačiau tokį vieną tam tikrą komentarą, tokį uždaroji grupį policininkų visiškai, kur diskutuoja policininkai su savim pakankamai atvirai, visiškai turbūt atvirai, tai man jis irgi toks pasirodė ne visiškai priimtinas, čia nenorėčiau gal situuoti. Aš vėlgi parašiau tam pareigūnui, kad galbūt tokia nuomonė nėra, galbūt labai labai teisinga, ir jis tai tikrai irgi sutiko, kad tikrai nelabai tiksli, galbūt nelabai visiškai teisingai išsireiškė, gal net tą turėjo omeny, tai pašalino tą komentarą. Prieš savaitę turbūt vėlgi buvo įsidėjus pareigūnė kažkokią nuotrauką su tam tikra tokia informanu, su tarnybiniu ginklu kažkurioje tokioje vietoje, kur taip irgi labai keistai. Tai vėlgi mes reaguojame tokius atvejus, kiek matome, kiek mūsų pati bendruomenė sureaguoja, pamato, kad galbūt nereikėtų to daryti, ir nors vėlgi tai yra kažkokios tai uždaros grupės, kurios yra viešai nematomos, bet vėlgi tai tam tikrą požiūrį, tam tikrą atspindi, tam tikras nuostatas, į kurias mes taip stengiamės reaguoti, pasikalbėti su tais pareigūnais, pasikviesti, net kartais pabendrauti su jais, net nuvažiuoti tą padalinį, jeigu matom, kad iš kažkokio vieno padalinio tai yra, tai tas nuolat vyksta darbas. Aš tik sakau, kartais taip atrodo, kad galbūt ir nepakankamas, galbūt tam reiktų skirti ir dar daugiau dėmesio. Pone Lančinskai, visai neseniai buvo paskelbti naujausi tyrimai, kurie rodo, kad pasitikėjimas policija šiuo metu yra vienas didžiausias turbūt per 22 metus. Kaip Jūs manot, ar tokie konkretūs atvejai gali daryti įtaką žmonių požiūriui į policijos pareigūnus ir policiją kaip instituciją? Aš labai tik gal trumpai, kad tyrimai buvo daryti dar prieš šitus mūsų minimus atvejus. Čia buvo vasario pradžioj, tai turbūt dar jie bus kitokie po mėnesio. Ne, iš tikrųjų, tai tokie atvejai jie neigiamai įtakoja visuomenės nuomonę apie policijos instituciją. Ir kiek aš atsimenu visą laiką, po neigiamų tokių negatyvių įvykių, tas pasitikėjimo lygis jisai tam tikram laikui krenta, bet paskui jis vėl atsistato. Dėl kad gerų darbų visą laiką yra daug daugiau negu neigiamų dalykų, kurie atsitinka. O kad mes niekada nepasieksime idealios situacijos ir kad mūsų pareigūnai neklysta, tai čia irgi faktas. Nėra nei vienos, aš nežinau, nei vienos pasaulio valstybės, kur pareigūnai neklysta. Netgi tose valstybėse, kur išsilavinimas yra patrulis, mokosi 3 metus, pavyzdžiui, Skandinavijose šalyse, ten irgi jie turi įvairiausių atvejų ir kitų įvairiausių problemų, turi jie sprendžia. Taip, kad idealios visuomenės nėra, faktas tas, kad mums reikia susitaikyti su tuo, kad tokių atvejų bus.
Ir reikia paskui reikia daryti analizę ir išvadas atitinkamas ir žiūrėti, kaip galima būtų toliau ateityje išvengti tokiu atveju. Bet kalbant dar apie tą požiūrį policijos viduje, na, ar jūsų vertinimo ar šiuo metu pakankamas indėlis yra dedamas į tai, kad tas požiūris keistusi ir kaip jūs manot, ar iš tikrųjų gali būti toks mastas 41% konkrečioje institucijose tokių stereotipinių nuostatų? Aš tikrai negaliu vertinti, ar ten 41 ar ten 30%, čia mes spekuliuojam skaičiais, žinot, statistiką pasiėmus galima padaryti, pasakyti, kad tie patys skaičiai labai geri yra ir tie patys skaičiai labai blogi. Iš policijos gyvenimo kažkada policija buvo vertinama pagal išaiškintų nusikaltimų procentą. Tai būdavo galima gauti medalį už 60% išaiškintų nusikaltimų ir būdavo galima buvo atleisti žmonės už 60% išaiškintų nusikaltimų, klausiant jų, o kodėl tik 60%. Tai žaidžiant statistiką mes nieko nepasieksime, reikia žiūrėti, kaip iš tikrųjų, kaip formuojama organizacijos kultūra, kaip yra dirbama su personalu. Aš manau, kad dabartinis generalinis komisaras iš jo paskutinių pasisakymų tikrai deda daug pastangų, jis kalba apie policijos pareigūną kaip apie asmenybę, nes iš tikrųjų jaunoji karta pareigūnų jau man dirbant, mes matėme, kad ateina pas mus totalus individualistai. Tai yra visiškai kitokia karta, su kuriais vos ne individualiai reikia dirbti, jam skiepijant tas vertybės ir taip toliau. Antras dalykas yra socialiniai tinklai, mes nuo jų niekur nepabėgsime, yra mūsų gyvenimo dalis. Vėlgi tai yra klausimas vėlgi tos pačios kultūros. Tai o kas tą kultūrą formuoja, grįžtame prie to paties, ką iš pat pradžių pradėjome, formuoja pati organizacija, jos vadovai. Tai aš labai optimistiškai nusiteikęs tų klausimų. Tai ačiū labai, kad atvykot pas mus į studiją. Su mumis studijoje buvo Lietuvos policijos generalinio komisaro, buvęs Lietuvos policijos generalinio komisaro pavaduotojas Kęstutis Lančinskas, lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos vyresnysis patarėjas Donatas Paulauskas ir policijos departamento atstovas Ramūnas Matonis. Ačiū. Ačiū žiūrėjusiems laidą Delfi 11. Galite stebėti pirmadieniais, trečiadieniais, tuo pačiu metu. Iki.